Galantė nemelavo. Jis padarė porą reikaliukų ir mane paleido anksčiau. Beveik 4 metus. Ei, taksistok. Džio mane visą laiką aplankė, papasakojo kokią situaciją, bet pasakysiu šimties šviesiai, kai išėjau iš čia. Čia visiškai kitas pasaulis, pavilniau. Gražus, puikus, mašinytės naujos, moteriškės jau su palaidais joniukais, puikiai. Yeah, sveikučiai, su jumis jūsų Vitalka ir dėdė Laurys, kurį jūs girdite už kadro. Taigi, pagaliau laisvi žmonės, varme iš karto pasuknistą fucking Džio. Pažiūrėsime, kaip jisai gyvena, kas pas jį naujo. Bet jisai vat vis tiek maladės mūsų aplankė, pakal mes buvom cypėje. Taigi, suknista ta pati laiptinė, Džio visiškai nepasikeitė savo gyvenamoje būto. Na, bet iš tikrųjų, jeigu turi būtą, kam jį keisti, ne? Taip, tikrai taip. Ei, mergyte, aš naują mašiniuką turiu, gal noris manim pasivažinėti. Apsiščiai galvojai, tie. Čiešintoje meistrai, tuk į duris. Džio, tik pasaky, kad tu esi namie, maldauju. Maldauju, Džio. Vitalka, ei, pagaliau išėjai iš jailą? A, kaip gerai tave matyti su normaliais drabužiais toje vėl. Ir nebeužgrotų. Nagi, užėjai į namus, draugužiai, užėjai. Liam, aš tau pasakysiu, viskas čia pasikeitė, kai išėjau. Jo, viskas išėkite. Ei, bet nieko naujo, bet aš tau žino hadą nupirkau, kaip ir prašėjai. Beje, aš tau turiu truputėlį staigmenėlę. Šiandien supažinsiu su toje senu žmogum. O labai smagu. Tau truputėlį pinigėlių reikės, pakol įsivažiuosi, tai imk. Aš tau turiu ir šitą pistolečiuką kažkur, palauk, kur aš jį padėjau. Aš tai va, visą laiką prie rankos. Tai ką nori dabar veikti, seniuk? Kaip tu manai? Aš noriu, žinoma, dirbti toliau su Time. Šauno, aš galvojau, kad tave kalėjime pakeis kalėjime. Na, iš tikrųjų, aš sakau daug žmonių, iš kurių daug išmokau. Ir dabar žinau, kad viskas veikia. Labai šauno, nes aš irgi lygiai tą patį dariau tik tinė zonai, bet irgi dirbau, žinok. Nesiparink video, aš to viską parodysiu kaip visą laiką. Gerai, tada varom, kokį visi čia sėdim. Lemba, tai aš galvojau, dažėsim kažko. Bet jeigu tu nori varyti, tai varom, kuo greičiau tada. Pamatysi anuoją chatą. Pasimsi mano mašinytę ir važiuosime nuo Ohatą. Biškį pramoksi vairuoti, nes jau čia primiršai biškį. Jau tik jos neprimiršai, ne? Ei, čia neįmanoma pamiršti. Čia lygiai tas pats kaip velosipėdą važiuoti. Jo, bet jeigu sudaužysi savo velosipėdą, tai blemba kainuos baisiai. Gerai, Džio, nebezysk. Jo, žinok, bet ta prasme, gal ir panašumų yra, bet žinok, mašinos dabar žiauriai brangios ir visiškai naujas, pamatysi. Tavo nauja chata, va, visai netoli. Tau patiks. Gerai, ačiū, Džio, bet tu kaip visą laiką likai toks pat tarškalas. Pasitrauk, bičio. Atsiprašau, dėlė. Na ką, kur tavo mašiniukas? Važiuosime po velnių ir bus very, very good, very, very pro. O, Džio, visai nebloga mašinytė nauja. Tokia havaiško stiliaus, jeigu būtų be kapoto. Nagi, Džio, pirdžiau, bėg greičiau, a? Kirminė, nagi, sėsk, šaunuolis. Lema, kaip faina, kad tu grįžai į chatą. Aš irgi normaliai sukausi, pakol tu buvai uždarytas, bet dabar mes supnės tą komandą puikiai. Matėjai, Indrė? Ne, kažkur tai jis įdingis porą metų. Kai jisai tada pašautas kiaušus, tai jisai kažkur tai dingo užgėrė. O tai ta prasme, ką tu dabar veiki? Na, žinai, kai Klementė ir tas asilas Lukam norėjo mūsų pipisti, aš su Falkonės šeimyną pradėjau tirpti. Rimtai? Jo, pamatysi viską šiandien. Aš gydau skaugą, šiandien truputėlį planuoju, čia planu. Ir neprašyk nieko neskysiu, o šūdas. Nes į pergmink, aš tai savaitėm planavau. Aš va šitą blogiausiai ir bijojau, žinok, seniuk. Oi, tas Džio, blema, su savo planais. Blema, gal pagaliau reikia pasikeisti šitą suknistą paltą, nes mes jį turim nuo kalėjimo laikų. Mes jį atvažiavome, su juo išėjom. O kaip kiek aš žinau, kad jeigu iš kalėjimo išėjai ir nebenori grįžti, reikia sudeginti suknistus rūbus. Tai va, atsikratysime iš to džekito. Juodė ir raudonė, dvi mėgstamos spalvos. Davai gal raudonus. Kaip Vitalka atrodo, va? Visai neblagai, draugužė. Puikiai atrodai. Gerai, ačiū už puikius marškinėlis. Važiuojame, Džio, likti mano naujos chatos, kurią tu man nupirkai. Įdomu, dar toli, netoli, visiškai neatsimenu, nes šitą žaidimą paskutinį kartą prieš kokius 4 metus žaidžiau. Ai, va, o čia, visiškai nebetoli. Pasitrauk, kirminę! Gerai, va čia, va, parkuok. Varyk, pasižiūrėk, jisai paskutinį aukštę. Aš iš karto jau už vieną mėnesį sumokėjau tau, draugužė. Ir beje, garažas, va čia, va, prie pat, kur tu pasidarai viską. Ačiū, dėjau, Džio. Ei, beje, šiandien varysim truputėlį stilingai apsirengti, žinai. Nes paprastai kaip grybą tais leidėjais. Gerai, supratau.
Ačiū, Džo. Nagi, keliaukime pasižiūrėti savo naujų apartmentų, naujas chatas, naujo krybą. Aišku, nėra labai labai gerai, kad paskutinis aukštas lakstyda figa reikės, bet koks knys skirimas. Na, štai ir mes. Aš tau esu įstikinęs, kad jums po nepatiks. Tokia chata, nes aš pasakėjai gyvenau. Kaip matot, iš karto yra nesuknystas telefonas ir jis yra nemokamas, nes mokam nesvogiam iš kaimynų jį. Ir štai tulikas su kaštu vandeniu ir labai labai modernus. A ne, kiek jis modernus, visiškai nesiskiria nuo mano blemba. Ir štai pono lova. Ir štai pati lova. Ji labai patogi, su dviem vietom, o gal net ir trim. Ir jinai neatsipė, suprantė apie ką aš. Ge. Suprantu, pavelnių. Tikiuosi, jums patinka jums šitą chatą, ponė. Jeigu turite kažkokių klausimų, tai būtinai klauskit. Vienas klausimas. Gali pysinti iš mano chatos. Gerai, ponė. Aš jau supratau. Aš varysiu tada laukti kito klaento. Visa. Gerai, viso gero, gaidį vyrinkį. Čia pažiūrėsime ir šiltuvas bent pagaliau pilnas. O, gargaliukas. Kliuk. Ah, Vyto laimingas. Vyto is happy. Taigi, sakė, Džo, gražiai apsirengti. Pažiūrėkime, ar turime kažkokių nors rūbų. Mūsų smirdė džeketas. Va, štai ir turim kostiumėlį. Puikiai atrodome. Super, keliaukime. Susidarykime duris, nes mūsų chata dar kažkas apvoks. Gargaliai nupizins, o mums to tikrai nereikia. Na ką aš ir sakiau. Nulipimas nuo čia užknis. Įsivaizduokite, jeigu tikram gyvenime dar į viršų lipti, į apačią. Bet ką su šiktai padarysi? Džo išvažiavo su savo mašiną. Na, nupizinsim šitą mašiniuką, grįžtume prie savo senų pavelnių dalykų. Kriminalo pavelnių. Taigi, mašinytė nupizinta. Laisvas Vyto žmogus. Pagaliau varo pas Džo. Sustiksime pas Džo greičiausiai. Nes jeigu nieko įdomaus nesitiks, tai peace. Nepipsėk ir minę. Ir štai mes ir pas Džo. Statom šitą kiberą. Ir su gražiu kostiumiku varme pas patį Džo į jo jaukius ir švelnus ir šiltus namučius. Tik tai biškis smirdintis kolideris, bet ką skonis tai padarysi. Iš karto jaučiu gargalę kvapą. Alkoholikų gyvena. Ką aš ir sakiau, pavelnių? Ei, bičiuli, gal ir man to? Ne. Gerai. O, Džo susitaisė ir savo skambutį pagaliau. Nebereikia tuk daryt. Jo, galvau, niekada nepasirodysiu. Na, gerai atrodo, geras materialas tą kostiumą. Ačiū. Tai kur šiandien varysim, a? Tu viską pamatysi. Mano vienas draugelis tvarys mus. Aš su juo susitikau, kai tu tyriakai sėdėjai. Ir biškį parodyk jam pagarbos, jis labai rimtas vyriukas. Tikrai? Pamatysi tuoj pats. O štai ir jisai. Ei, Džo, zdarova. Zdarova, Edė, kaip tu? Neblogai. O, tai čia tavo draugužis? Jo, čia mano draugužis Stalka. Vyta, čia labai geras mano draugas, Edis Karpa. Labai malonu, Edė. Man irgi, Vyta. Gerai, draugužiai. Aš žiauriai noriu prigargaliuot, važiuojam. Na, važiuojam, pavelniu. Ei, Vyto, nori gal vairuot? Nes aš jau biškį išgėriau, žinai. Tai tu jam pasakyk, kur mes važiuosim, Džo? Dar ne. Jis žino, kad čia staigmena. Jam tai turėtų patikti. Aš irgi tikiuosi, kad patiktų. Nebent jisai, žinai, darė reikalus visokius kolonijai. Ei, apie ką čia suknistai kalba, ta? Hei, nesiparink. Tu pamatysi. Ei, gal mes jau pasakom, a? Ei, mes pasakysime mašinai, nes jisai ir taip ilgai laukia. Tai mes jau prie suknistos mašinos, jūs jau galėtumėt man pasakyti. Ne, pasakysim, kai būsi mašinoj. Sieskies. Gerai, važiuojam, Vitalka. Tai gal vis dėlto pasakysi, kur mes važiuojam, ne? Tiesiai į Overstep Bay. Na, važiuojam, pavelniu. Taigi, kelionė jaučiu vėl bus ilga, bet ką padarysim? Taigi, Vitalka, ko tu labiausiai pasilgai, kai sėdėjai į kalėjime? Laisvės. Na, jo, bet be šito. Na, žinai, gargalio. Mergų, beisbolo, viską. O, dabar tai jau gerai išneki. Ką, jūs mane vežat beisbolo pažiūrėt? Ne, druniuk, mes tai vežam į geriausią šliuchyną mieste, Vyta. Šliuchyną, ne? Vau. Ei, tu biškį netrodai toksai nustebęs, Vyta. Nagi, nesakyk, kad
kad tu nenori paslinksinti po visą šitą laiką. Ei, nesipanik, Vitko, jeigu tu viską pamiršai, tas ponas profesionalės, jo tau viską primins. Jeigu mes turėtume dar balsą čia, oi, būtų gera kompanija. Ei, priminkit, kad aš neprigargaliuočiau, turiu truputėlį reikalų. Kas gali būti svarbiau, negu gargaliai ir pabaigai? Žinai, kartais turi daryti tai, ką turi daryti. Ei, Vito, paspausk biškį gazą ir važiuojame į Kaukazą, tiksliau į Stripaką. Gerai, gerai, spaudžiu kiek galiu, nes šitą kiberas nifiga netraukia. Bet štai mes beveik ir atvažiavom, liko tik tai suknistas poskis, pasitraukit kiberai. Ir štai ir mes po velnių. Nagi, užsineškime stilingai, super. O taip, mergytės aišku nėra iš pačių jauniausių, bet koks knystas kirmimas, o viena ir nebloga, va šita kuri šoka. Na, štai ir mūsų kompanija. Taigi aš pakalbėjau su Leo Galante apie tave, Vita. Ir jisai sakė, kad tu labai geras žmogus ir sakė, kad tave galėtų priimti prie mūsų, nes klėmentė tai lakelis biškė. Bet žinai, apie tave ir mane, dėl ko tu čia atvarėjai visą šitą kriminalą, a? Visi juk turi priežastį dėl ko. Na, tęsk. Nes nenorėjau dirbti kaip mano tėvukas ir žinai... O ne. Jo. Ir žinau, kad man žmonės tokie padės. Tikrai padės. O taip, gerai. Tink, mažytė. Tai Vita, klausyk. Aš dirbu su Karlo Falkone. Ir mes reiškėm žmonių į operaciją. Žojau, dirbo su mumis neblogai laiką ilgą ir sakė, kad esi tavo geras draugelis. Tai galime ir tave iš tikrųjų pakviesti. Ką pasakysi apie tai? Jo, žinoma, būtų labai įdomu. Gerai, tada už šitą užgargaliuokim. Už jūs, beriukai. Gerai, žinoma, ir už tave visus. Į sveiką dėlą. Ei, pasakyk, kad aš šiandieną prigargaliuočiau, aš vis dar turiu reikalų, gerai? Na taip, mes tau būtinai priminsim, bet klausimas, ar tu mūsų paklausysi. O taip, mergytė, atvyk čia, jūs nuostabęs einam. O, mama, va šita tai visai nebloga, tik tai šukosina truputėlė gaidiška, bet figurytė, ajajai. Džau, blema, backgroundė rėkauja, žvengia. Ne, rimtai, žinok, Karlo labai pratingas žmogus, jisai, žinai, astrologiją užsiminėja. Kaip tas jo, astrologija? Galvoja astrologija? Apsišyk galvą, tu suklysta arklio snukė. Atsiprašau, kokie velnio čia vešiai? Atsiprašau, panelės, man atrodo jau laikas eiti. Bučiukas jums. Jei tu dar bent kartelį mano atsidarysi o snukį, nagi draugužiai ir jūs pasiuošę. Vita! Jo, varom. Ei, kelkis, Džo? Pala, tu ne Džo? Kur Džo? Ai va, kur Džo? Va, kaip tu ma, judesiukai, ja? Ką. Ei, klausyk, palauk, atėk čia. Aš varau namo. Labant išliukite. Labanaktis visiems, povelniu. Pasitrauk, įdį. Kas per šūdas? What the fuck? Na ką, super povelnių vakarėlis, aš likau blaivas. Ei, kur mano mašinytė, a? Kažkas tai pavagė tikriausiai, ne? Iškvieskis, apnesis bus railas. Tu debilas, prieš tave stojo, vitalkai užsėdė. Nagi, povelnių, sėskitės gerai. Užknysot, skudrai povelnių. Davai, greičiau, aš neturiu visos nakties povelnių, aš pavargęs po jūs. Jo, vitalka vairuos, paklausykim, gal pavarom pabiškį. Jo, kitą kartą, jo. Daugiau papų ir daugiau gargalio. Hegegegege. Kirminai, sėskit, atsibodo rimtai. Kas su jumis negerai, povelnių? O, pagaliau išgirdo dievas mano maldas ir davė jiems į smegenis tai. Na ką, važiuokime. Tai kaip vakarėlis, Vitalka? Žymiai geriau, ne liekut žaisoti iš rilė, ne? Ekegė. Ai, blamba. Eti, kas šį palių taip smirdi? Tu apsivėmi? Ką? Aš tikrai nevenčiu savo paties mašinoje. Tai kas pavėliau čia taip smirda, a? Šūdinai smirda. Jo, aš irgi užuodžiu. Šūdas. Tikriausiai Frenkis Potas. Ką, tas asinas privėmė tavo mašinai? Ne, jis bagažinį pavėliau. Ką? Ei, čia jūsų kaltėlė, draugeliai.
Juk aš sakiau, kad aš turiu reikalų truputėlį, o jūs man leidot prigalgaliuot kaip sugnistam kargalį. Ei, nuo kada problemos, truputėlį reikalai, įdinimą kai lavonas bagažiniai? Ei, palauk, nusiramink. Mes kažką sugalvosim. A tai ką čia galvot, namon? Reikia nuvežti į mišką, duobėjai užkasta. Prie observatorijos truputėlį. Kastuvas yra? Jo, jis kastuoja prie pat lavonų. Ir tame jau iškasta, kaip ir sakiau, lygą tik tai mesti į tenais. Ir paliuškas. Gerai, gerai, kur tas sugnista dobė? Čia va prie observatorijos, va kur yra. Dobė iškasta, viskas bus tyliai, tenais visus lavonus slepiam. Ir paskubėk, bliamba, maldauju. Tas man reikia žiauriai šviežio oro. Ai, na šiek, aš tu apsivemsiu nuo šitos smarvės. Aš, bliamba, nuo jūs apsivemsiu, nuo jūsų durnų, tai iš tarškalų pavelnių. Fuck it, važiuosim tyloje, nes neįmanomas jais taip kitaip važiuot pavelnių. Na, kitrauktės, lavonai mu pas mus čia smirda visa mašinytė. Sustok, aš tu apsivemsiu. Gerai, stoju, draugužiai, tik tai dar čia neprivemsiu. Greičiau, kirminė. Iš kur pas mane tiek visko? Aš neatsimu, iš kur atžvalgyčiau karbonadą. O, bet visai didelį kepsnį karbonadišką valgyvą. Gerai, sėdai į mašinytį, kebra. Neišlaikai truputėlį karakalę viduje, ne? Neišlaikau, pavilniu. Man džiauriai bloga, pavažiuosim su knistoje tyloje. Dabar, mes ir atvažiavom. Atsiprašau. Vito, eik iš šią lavoną. Tu ką, jokauja? Nu va, sugnės taip puiku, ačiū. Ačiū tau, Džo, sugadinai patį geriausią vakarą, kuris ir taip buvo sugadintas. Ai, pavėliau. Blemba, man duotai suka. Jesus Christ. Oi, tu šit kokia smarvė. Kiek tu jį laiką laikėjai ėdė, ha? Porą savaičių. You're gonna have to get him out of there, Vito. Oh, that's just great. Super. I can't handle this, bro. I'm fucking welcome home. This is... Smagiai mane sutikot namo. Aik tu šiek pavelniu. Aik tu suknestai šiek. Ei, kas per... Ei, štai ir dabė, vyriukai. O aš tai čia. Meskit čia ir užkaskit. Pavelniu. Nagi. Gerai, kas jį užkas? Kas jį palaidos? Aš tau truputėlį padėčiau, bet man skrandys lėma niekaip nesusvarko. Jis toksai garsas ir skrandys. Gerai, koks skirimas, apšykit galvas. Vėl kast. Ei, draugužiai, gal turbūt padainuokim, ne? Ne jokauk, seni, po velnių. Good night, sweetheart. Well, it's time to... This wasn't supposed to be part of your homecoming party, but it's nice out here, ain't it? I ain't been in the woods for a while. Don't be liking it so damn much after I smacked you with the shovel. Kai taip lemba su kastuvu reikia dirbti, ir toksai suknystas kvapas. Gerai, lavonas užkastas po velnių. Sėdam į suknystą mašinytę ir vešam šitos gargaliuotojus namo. Visi viduj, visi, super, važiuojam tada nafik iš čia. Kujakšt! Na va, štai mes ir atvežėme pagaliuos, jie kelyje dar pradėjo dainuot suknistai. Bep suknisti bepročiai, gargaliuotai. Blemba, tokie žmonės nervina. Nepyk, Vito. Nelabai tikėjaisi tokio vakarėlio, ne, kaip užbaigt vakarą. Bet ačiū, aš tau skolingas. Palik jį čia jūs tačką čia, kad jis galėtų varyt namo iš ryto. Tu labai geras žmogus, Vito. Aš su tavim rytoj sutiksiu. Ei, Džo. Varam dar biškį išgertą, prigargaliuot. Tris ryto, užsivalyk, užsičiau grybę. Apsišėk tu galvą. Kiek šia? Na, kiek varam.